pagrindinis klausimas, kuris stabdo dažnai studentus pradėti rašyti darbą, tai yra, kad neaišku, nuo ko pradėti. Ir tas klausimas, jis tarsi skatina vilkinti ir atidėlioti jau paskutiniam mėnesiam, kai jau nebeturi kur dėtis, arba reikia pasimti akademinės atostogas arba pradėti rašyti. Čia tokiais kraštutiniais atvejais. Galbūt, ką noris tokius tris dalykus atkreipti dėmesį ir aptarti, tai pirmas yra apie tai, ką daryti, kai nežinai, nuo ko pradėti. Antras, apie tai, kaip apie būtinybę derinti darbą ir poilsio režimą. Ir trečias, tai yra apie tai, kaip pasišnekėti su savo vadovu. Ką dažnai irgi studentai yra baisu, nes vat jau spalio mėnesį pasirinkau temą, bet vadovo dabar yra vasario pabaiga ir aš dar su vadovu nekarto nešnekėjęs. Tai trys tokie momentai. Kai nežinot, nuo ko pradėti. Na, turbūt toks patarimas, kurį man tėtis kažkada davė dar pirmam kurse, kai pati mokiausi, tai buvo pasim popieriaus ir pieštuką. Ir iš tikrųjų labai naudingas patarimas bent jau man ir ką irgi tyrimai rodo, kad kai mes surašom mintis darbus ant lapo, juos yra kur kas lengviau suvokti ir padaryti. Tai tiesiog, jeigu jūs ar turi temą, ar neturi darbo temos, žinot, nuo ko pradėti, nežinot, pasimkit popieriaus lapą ir tiesiog padarykit tokį minčių lietų, ką jums reikia padaryti, kad jūs turėtumėt galutinį darbą. Susirasti literatūrą, parašyti įvadą, sugalvoti temą, susirasti tyrimo metodikas, susirasti tyriamuosius, padaryti apklausą ir taip toliau. Išvardinkit tos visus darbus, kas jums ateina į galvą ir tada jūs išdėliokit prioriteto tvarką nuo pagal laiką, kuriuos reikia pirmiausia atlikti ir kuriuos galbūt vėliau. Ir tada, paėmus patį pirmą darbą, susiskaidykit jį į dar mažesnius darbus, maždaug iki pusvalandžio trukmės, kad jie būtų, na, smegenim lengviau apriepiami. Nes jeigu jūs atsisėdę, atėjai į biblioteką ir atsisėdę, pradedat galvoti apie tai, kad aš dabar rašysiu kursinį darbą, tai jūsų smegenim tai yra panaši informacija, kaip jūs sėdėtumėt prie pietų stalo, ir galvotumėt apie 32 800 maisto porcijų, kurias jums per visą gyvenimą reikia suvalgyti. Tai yra šiek tiek daugoka. Todėl, kai jūs pasiemat ir turit konkretų darbą, kurį jūs jaučiat, kad galite padaryti per pusvalandį, yra kur kas mažiau įtampos ir streso jūsų smegenim, na ir apskritai emociškai tai yra ramiau. Kitas dalykas apie darbą ir poilsį. Ilsėtis yra būtina. Ir dirbti irgi būtina. Ir šitos dalykus yra svarbu suderinti. Tai galbūt galvojant apie tai, kada dirbti, kada ilsėtis, galima nusibrėžyti tokią kreivę. Tiesiog Y ašį atidėti savo darbingumo lygį ir X ašį atidėti savo valandas. Pavyzdžiui, jeigu jūs keliatės 7 valandą, tai 7, 8, 9, 10 ir taip toliau. Ir tada nusibrėžyti, kiek kurią valandą jūs jaučiatės energingas. Ir tomis valandomis, kai jūs jaučiatės energingas, tai galbūt jas geriausia paskirti darbui, kai jaučiatės mieguistas, tada gal geriau ilsėtis. Kitas momentas – atskirti darbo ir poilsio zonas, ką irgi bent jau per mokymus labai būna naudinga studentam. Iš tikrųjų, tas atkreipimas dėmesio, kad kai mes darbe, tai yra, pavyzdžiui, bibliotekoje dirbam, o namuose ilsimės, tada yra smegenim lengviau suprasti, kur ką daryti. Tada grįžus namo, mes žinom, kad mes galim be sąžinės graužaties ilsėtis, nes jeigu mes dirbam namuose, ten, kur yra ir kompiuteris, šaldytuvas, kur yra žaidimai, tai yra labai daug pagundų. Ir kitas dalykas, atėjus, pradėjus dirbti, į biblioteką, tarkim, ar kur jūs tą darot, galbūt kaviniai, pradėti nuo darbo. Padaryti bent 15 minučių darbo ir tik tada sės tikrintis pašto arba Facebook'o dėl to, kad tada jūsų smegenis gauna informaciją, kad o, aš dabar dirbau ir padariau kažkokį darbą. Ir jūs gaunat pasitenkinimą iš darbo ir tada esat labiau motyvuoti dirbti toliau, negu tada, kai jūs pradedat nuo Facebook'o ir gaunat pasitenkinimą iš Facebook'o ir jūs norite tada daryti tai, kas jums teikia malonumą. Tai šiuo atveju socialiniai tinklai ir kiti nereikalingi darbai. Na ir paskutinis momentas, kas būna baisu studentam vasario jau ir dar vėlesniais mėnesiais, tai yra pasišnekėti su savo vadovu. Ką čia norisi galbūt pasakyti, kadangi pati dėstau studentam ir turiu tų, kurie rašo pas mane darbus,
Tai gal noriu pasakyti, kad dėstytojas negalvoja apie jūs keurą naktį ir keurą dieną, kaip jūs tenais dirbat ar nedirbat, tai yra asmeninis jūsų reikalas. Ir jisai yra suinteresuotas jums padėti ir vadovauti. Ir dėl to jūs turite teisę nežinoti ir ateiti pas dėstytoją ir klausti, ko jūs nežinot. Ir dar toks momentas, kad dabar yra baisu jam parašyti, bet po savaitės bus dar baisiau. Tai dabar jūs esat kur kas geresniai padėti, negu kad jūs būsit po savaitės. Dėl to galbūt ir gali būti pirmas dalykas, ką jūs galite padaryti šiandien. Atsidaryti savo paštą ir parašyti savo darbo vadovui.